tai yra man kaip ir poilsis, kada mes galime iš tikrųjų išeiti pabūti su šeima. Aktyviai, mesgi sportininkai. Augau prie miško, gamtoje, žiemą pačiūžos, rogės, vasarą laukia įvairiausi žaidimai ir... Iki sutemų, kol ten tėvai neieško. Tiesiog buvom irgi tokie vaikai, kur klausim ir neklausim. Bet tai yra vaikystė ir na, tai yra natūralu. Vaikas laksto, galbūt galima sakyti, žaidžia laukia. Jeigu tu nori vaiko, kad būtų patogu, lengva. Tinkamai pasirinkti drabužius yra labai svarbu. Ir tikrai yra dabar pasirinkimas, tos visos technologijos. Jų priežiūra yra irgi specifinė. Galim pasidžiaugti, kad atsirado dabar pas mus rinkoje tokia mašina, kuri leidžia skalbti tokius rūbus. Todėl dabar nereikia daug galvoti, rūpintis, kaip ką išsiplausti ir tiesiog pamiršti apie tai ir skiri dėmesio daugiau ir visas mintis savo laisvalaikį ir tiesiog nereikia rūpintis. Viską padaro mašina. Tu tik tai paspaudi mygtuką ir viskas. Rūpinkite savo laisvalaikiu, o jūsų lauko drabužiais pasirūpins AEG.